BetSafe. Lažybos kazino. Taigi, Martynai, po ilgos pertraukos vėl rinktinės marškinėliai, kokie įspūdžiai iš šuntinių, tiek jie stebint Mosolo, tiek ir ištie. Na, įspūdžiai gaila, aišku, paruošėm varžybas, bet asmeniniai įspūdžiai smagu, kad treneris pasitikėjo manim ir debiutavau oficialiose varžybose. Ir aišku, Slovakijos stipri rinktinė jautėsi aikštėje, tas, kaip pasakyti, tas pilotažas, tas meistriškumas, kamuolio valdymas, greitis, tai įspūdžiai dviprasmiškai. Gaila, kad pralošėm, kad centimetrų tokių pritrūko, kur kartais nespėdom, bet smagu, kad bent tą garbės tokį kaip įvartį mušė. Tokie ir įspūdžiai. Tai galima pasakyti, kad šiandien tiesiog tas aukštesnis meistriškumas užbaigiant viską nulėmė, nes realiai progų, tai turbūt, kad galima sakyti, neturėjo varžovų. Taip, jie, aš nežinau, atrodo, gal ir turėjo kokias tris tokias progas, iš kurių du pavertė įvarčiais. Taip kažkaip ir apnaudokam, mes ir pirmam kelniui tiek Slavickas neblogą pramušė gerą, Černas, man atrodo, tam pavištango prašyti pakamalys, gal šiek tiek pas mus būtų šipos vos daugiau to meistriškumo, gal mes būtų vienas namis priekį ir gal viskas kitai būtų pakrypti, bet yra kaip yra, nieko, žiūrėjau toliau viskas. Galbūt čia tiek gaila, kad tas įvartis, na, tas užšvilinamasis įvartis įkrito taip vėlai ir nebuvo laiko dar paspausti važiuos. Jo, tai kai įkrito įvartis, dar irgi visi aikštė, ta prasme, kad paspaudžiam iki galo, gal kad užlipti, bet du pasai ir sušilti, tai šiek tiek apmaudu, bet nu nieko, pozityviai žiūriu viskas. Ne, kažkaip, jaudulys gal buvo, gal kai viešbūtų buvo, dar apsitai galvau, leisim, toks apie tą Slovakiją perinkinę galvau, bet aikštį apšilimą dariau, tai jau žaista, prasme, vienodai, kaip į kiekvienas varžybas. Kokias užduotis treneris davė, ką pasakė, išmėtė? Ne, užduotis buvo kaip ir visai komandai skirtas, kiekviena pozicija turėjo savo užduotis, taip kad vienodai užduotis buvo kaip ir startinė vienuoliktukai, ta prasme, kas mums buvo liepta daryti, atves atidaryti, kamuolio tą kontrolę tokia, tai tiek. Ačiū. BetSafe. Lažybos kazino.